jūsų komentaras apie rungtynes? Na, gavosi geros rungtynės, tikrai jos nebuvo lengvas ir aš tikėjus tokių rungtynių. Žiūrint į dabartinę Prienų sudėtį ir tą, ką jie žaidžia paskutiniu metu, tikrai yra pajėgi, jauna, ambicinga komanda, kuri tikrai dar, manau, iki sezono galo rodys tikrai geresnį ir vis geresnį krepšinį, tai su jais niekam nebus lengva. O apie rungtynės, tai džiaugiuosi, kad pavyko laikytis rungtynių plano. Praktiškai tikrai įgyvendinom nemažai dalykų, ką buvom suplanavę, kaip ruošėmės rungtynėm nuo pat pradžių. Tai manau, tikrai sekėm tų savo užduotų užduočių ir laikėmės to plano, kuris privedė mus prie pergalės. Dėkuoju, klausimai. Šiandien treneriui greitame puolime vos porą taškų sukrapštėte, galbūt čia reikia dar tų laikų įsivažiuoti po visų švenčių maratoną? Na, greita, sakykime, Prienai yra greita, aukšta komanda, ten jeigu nepagauni kažkur tai pranašumo, greitam puolime nelabai ten gausi kur užpulti. Šiaip nenorėjom lėkti, kaip akis išdegė į tą greitą puolimą, nes turim nemažai patirties, kad kai pradedam perskubėti, darom nemažai klaidų, tai tam tikrose situacijose aš pats kaip treneris stabdžiau tą greitą puolimą ir kaip matome, neturėdami greito puolimo įmetėm 86 taškus, tai manau, tas pozicinis puolimas tikrai veikia neblogai, ką buvom pasirinkę, kur buvom nusprendę atakuoti priešininkus, tai tas pasiteisino, tai tuo aš patenkintas. Kaip ta kova po krepšiais su varžovų aukštaugiais? Na, žiūrint į statistiką, tai tos kovos nepralaimėjom, tas labai džiugina. Anksčiau turėjom tikrai ne vienas rungtynės, esam turėję problemų. O šitos rungtynės, kad ir tikrai daugelį pozicijų turėjom, kaip sakyti, priešininkai turėjo pranašumą ūgio, tai džiugina tai, kad nenusileidom kovoje ir sugebėjom netgi laimėti kamuolius. Tai tas irgi džiugina, tai rodo mūsų, kaip sakyti, atsidavimą rungtynėm, trenerių, sakykime, užduočių išpildymų. Tai už tą galiu padėkoti savo vyrukams, jie tikrai atidavė širdį šiandien ir dar kartą noriu padėkoti, kad treneriui galėjo gimtadienio progą padovanoti pergalę. Galbūt tas papildomas motyvacijos krepšininkai būtent ir turėjo dėl jūsų gimtadienio? Ne. Manau, kad jie visada nestokoja tos energijos, galbūt tik tais prieš tai, sakykime, kelias rungtynės, visą tą mėnesį turėjom tikrai sunku ir manau, tikrai nemažai pasikeliavom, labai mažai turėjom treniruočių, tikrai jautėsi, kaip sakyti, fizinių jėgų stygius. Manau, dabar turėsim nemažai rungtynių namuose, gal nebus tokios sunkios ir kelionės, tai manau, kažkiek taip, kaip sakyti, žingsnis po žingsnio, atgavinėsim jėgas ir demonstruosim geresnį krepšinį. Jūsų komentaras apie varžybas. Vienas iš tų rungtynių, kur pralaimėjom, bet tikrai mačiau daug gerų dalykų šiandien. Aikšteliai, nepaisant to, aišku, reikia pasveikinti Neptūną. Treneriui gimtadienio progą padovanojom pergalę Neptūno. Šitoj vietoj tai keli momentai labai svarbus, tai nepaisant pramestų 11 baudų, tas tritaškio pataikymo procentas norėjosi būti geresnis, bet kai kuriuose gynybose buvom tikrai per minkšti atsitveriant kamuolį, kai kur per lėtai įvertinom situacijas, kur turėjom pranašumus ir šitoj vietoj negalim duoti Neptūnui įsibėgėti ir pajausti tos bangos. Tai buvo tokie 3-4 situacijos, kur įsijungė Neptūno greitas puolimas ir snaiperiai atsivėrė. Tai šitoj vietoj mums tai buvo skaudu ir jau galia rungtynių šiek tiek rizikavom per daug ir taip ir įvyko rungtynės. Klausimai?
Paminėjote trenerį tą baudų metimų pataikymą. Kaip manote, kas galėjo ištikti komandą, kad toks prastokas procentas? Šito aš negaliu kontroliuoti. Čia yra kiekvienos meninis darbas po treniruotės ryte ateiti. Mes salėje praktiškai visada kada reikia. Tai šitoje vietoje kiekvienas žaidėjas turi savo pasiruošimą šitom baudom. Atsisveikinote su amerikiečiu Spenceriu, galbūt ieškote kažko į pamainą jam, nes po krepšių šiandieną parodė, kad pakankamai sudėtinga buvo stumdyti su Neptūno aukštaugiais. Jums tai atrodo, man tai nebuvo sudėtinga. Manau, kaip tik mes šiandien turėjom pranašumą ir šiandien Neptūnas turėjo šitoje vietoje problemų.